Labas vakaras. Labas vakaras, labas vakaras, labas vakaras, labas vakaras. Man atrodo, kad man užstrigo sufleris. Ir tai buvo pirmasis mūsų pokštas. Po laidos debiuto sulaukėme tiek padrasinančių atsiliepimų, tiek, neslėpkim to, pagrįstos kritikos. Todėl iš karto ėmėm analizuoti, kas publikai pirmoje laidoje patiko labiausiai ir išsiaiškinam. Tai buvo juokas. Štai apie ką aš kalbu. Tyras, natūralus juokas. Nebijokit, jau viskas. Atleidom netikrą juoką generavusią minę. Von. Nutraukim sutartį su konservuota juoką mums tiekusią bendrovę. Žinoma, galėjom ir anksčiau pastebėti, kad bendrovė mus kvailino ir tiekė juoką, kuris buvo naudojamas dar 1953 metais. Tarybų Lietuvos aukščiausiai taryba susirinko į 5-ąją sesiją, nuspręsti, kaip pagerinti buitinį gyventojų aptarnavimą, plėsti prekybą. Juk naujoje partijos programoje sakoma, viskas žmogui, žmogaus gerovei. Bet vis dėlto tai jau antroji laida ir tai reiškia, kad mes jau esame sukūrę daugiau laidų, negu prieš Algirdą Butkevičių buvo suorganizuota pučistinių perversmų. Po pirmosios laidos gavome krūvas laiškų iš žmonių, kurie norėjo daugiau sužinoti apie pagrindinę laidos žvaigždę. Ne mane, žinoma, o Elnių kvieslių čempionato dalyviai. Ir mums pavyko. Pavyko. Po Elnių sunkiai, bet pavyko nustatyti jo tapatybę. Tai yra verslininkas iš Jurbarko. Pasitikite, Daivaras Rybakovas. Pasirodo, kad be mielo ir smagaus hobio kviesti elnius, ponas Rybakovas turi du gerokai keistesnius hobius. Jis yra konservatorių partijos narys. Keistas hobis, tikrai, labai keistas. Ir jis be abejo kandidatuoja į Lietuvos Respublikos Seimą Pagėgių Jurbarko apygardoje. Dar keistesnis hobis, pripažinkime. Kandidatuoja su polėkiu. Kandidatuoja kopijuodamas Gabrielių, kuris savo ruoštų mano, kad yra nerealiai hip ir cool kopijuoti Franką Underwoodą iš House of Cards. Taip. Konservatorių lyderio etalonas yra fiksinis personažas, laikomas vienu didžiausių visų laikų serialų blogiečių, o jeigu kas nematėt pirmo sezono, užsikimškite ausis, nes jis dar nunuodijo senatorių ir nustumė savo meilužę po traukiniu. Va. Bet kas mes tokie, kad teistume kopijuotojus, kai visi žino, kad mes patys kopijuojame Večernį Urganto laidą. Jau pastebėjote laidos tendencijas. Pradėjome nuo konservų, tada perėjom prie konservatorių ir šią liniją taip pat tęsime. Kaip sakė vienas bevardis, viešųjų ryšių ekspertas, vis tiek čia yra viskas nupirkta ir apmokėta ir mes netgi galim parodyti pavedimo kopiją. Mes nieko neslepiam, mes skaidrus. Kai yra toks beprotiškas gyvenimo tempas, na, reikia paramos, be abejo. Kitas dalykas. Neseniai konservatoriai pristatė savo kandidatus į ministrus. Ir ne po vieną. Kai kur po 4 į vieną ministeriją. O kai kur tas pats žmogus gali būti ministras orkestras. Žygimantas Pavilionis gali vadovauti ir kariuomenei, ir užsienio reikalams. Dainius Kreivys eina šlovingais birutės takais ir kaip asilas Buridano, husarai, Buridano asilas svarsto tarp energetikos ir ūkio ministerijos. Ir ne, aš tikrai nemanau, kad konservatoriai apgaudinėja rinkėją, pakišdami jam gražiai skambančius vardus tarsi morkytės asiliukų. Iš tikrųjų, tai aš taip manau, bet tikrai taip nėra. Tikrai nemanau. Jie turi galbūt tokią idėją. Ministrai vienai dienai. Vienoje ministerijoje 4 ministrai pasidalina po vieną dieną. Penktadienį vis tiek sutrumpinta darbo diena, tai galima apsieiti ir be ministro. Ypatingai kai kurios ministerijos tai daro jau 4 metus. O galbūt jie tiesiog žaidžia. Žaidžia politinį, muzikinį kėdžių žaidimą. Pasižiūrėję galbūt šitą video. हम नहीं तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे
O kas nespėjo atsisėsti į šešėlinę kėdę, kaip sakė vienas partijai artimas nuomonių lyderis, von iš pliažo. Ir galbūt net ir užsiėmęs dirvos homoseksualams purenimu, Gabrielius Landsbergis, Tėvynės sąjungos lyderis, pajuto, kad net ir šešėlinė vyriausybė sugadins Šaukštės Degutienės, nes nei Dagiui, nei Degutieniai, net ir šešėlinėje vyriausybėje nebeatsirado vietos. Bet vis dėlto. Šešėlinis postas yra vertybė. Dar pamenam, kaip dėl šešėlinio kultūros ministro posto susipjovė Vytautas Juozapaitis ir Mantas Adomėnas. Ir pastarajam buvo pasakyta labai aiškiai. Ir netgi buvo sukurta atskira fikcinė ministerija. Konservatyvaus modernizmo ministerija, kurios šešėlinių ministrų tapo Mantas Adomėnas. Dar vėliau Mantas Adomėnas gavo kitą šešėlinę ministeriją – reformų ir pažangos. Aš suprantu, kad taip reikėjo. Ir niekas nedrįsta to garsiai pasakyti, bet man tai tave apgaudinėja. Tu jais netikėk. Man tai netikėk. Tokių ministerijų nėra. Nėra tokių ministerijų. Na, o dabar Mantas Adomėnas permestas į kultūros ministro sąrašą. Ir jeigu tik Šakės kišenė nesutrukdys atsisėsti ant kėdės, kai muzika nutils. Bet atskirai norime pasveikinti du būsimuosius ministrus. Finansų ministrą Mykolą Majauską, pirmojų numerių sveikinam, nes vaikščiodamas nuo durų prie durų jis kažkur girdėjo, kad pas rinkėjus reikia ateiti su gėlėmis. Bet kažką gal ne taip suprato, gal ten kažkur užsimetė kažkas ir jis pasiėmė pas rinkėjus savo gyvenimo gėlės. Mykolas Majauskas kandidatuoja jūsų apylinkėje, mačiau. Mykolai, vaikščioti su savo vaikais po rinkėjų butus? Rimtai. Taip rimtai reikia būti išrinktam. Ir kaip jausti žmonėms, kai pasibeldžiai tavo butą ir vaikai tokiom didelėm akim žvelgia ir sako, balsuokite už mano tėtį. Negi tu būsi toks šiukšlė ir nebalsuosi. Well done, Mykolai, well done. Ir taip pat sveikinam ir dar vieną konservatorių šešėlinį ministrą Tadą Langaitį, kuris dirba kaip juodas jautis kelininku. Kauno gatvėse lopydamas gatves. Tadai, lyg ir nesi, taip, kaip. Tu rimtai manai, kad sužavėsi rinkėjus 15 minučių darydamas tai, ko tu nemoki daryti, niekada nedarėjai, nenori daryti ir nesiruoši daryti. Dar apie Tadą. Tadas yra ir vienas iš projekto Įkalbėk LT iniciatorių. Taip pat Įkalbėk.lt kviečiami visi, norintys tokius žmonės paskatinti ir palaikyti. Įkalbėkime kartu. Ir kaip taip įdomiai pavyko, kad jis taip įkalbinėdamas kitus, netyčia pats save įkalbėjo tapti konservatoriumi ir būti ūkio ministru. Na, ar bent jau ketvirtadalių ūkio ministro, nes į tą postą pretenduoja dar 3 žmonės. Nors atsiprašau, ūkio ministru bus ne Tadas Langaitis, ne. Ūkio ministru bus žmogus vardu Naujos galimybės Lietuvai. Nes taip Tadas yra pasivadinęs Facebook'e. Čia rimtai. Kaip krepšinėje yra žaidėjas vardu Meta World Peace, taip Lietuvos politikoje yra kandidatas vardu Naujos galimybės Lietuvai. Štai jo paso kopija. Puikus naujų galimybių sprendimas Lietuvai. Tikrai labai smagu ir džiugu matyti tokį originalų, stiprų požiūrį ir labai smagu matyti, kad ir kiti konservatoriai seka jo pavyzdžių. Mantas Adomėnas tapo Šakės Lietuvai. Rasa Juknevičienė tapo Įvairios mintys Lietuvai. Arvydas Anušauskas Jaunosios galimybės Lietuvai. Atsiprašau, Jaunosios galimybės Lietuvai. O Laurynas Kasčiūnas tapo Lietuviškos galimybės Lietuvai arba sutrumpintai LGL. Ir kiek dar daug mes nežinom. Galbūt šioje partijoje egzistuoja ir šešėlinių ministrų kabinetas ir jų valdovas. Kas žino?
O gal ir yra, kas žino. Ateina šešėlių valdovas, jis privers mus miegoti, jis mums neleis žinoti, ką veikia sielos nakčia. Pusryčiai. Sveikatos ir energijos šaltinis, žinomas dar nuo antikos laikų. Odisėjoje buvo rašoma, kad vos prabrėškus aušrai šviesus kiauliaganys ir Odisėjas ugnį pakūrė troboj ir pusrytį išvirė gardu. Galbūt Odisėja, o galbūt Trumano kapote pusryčiai pas Tiffany su žymiaja Audrey Hepburn ekranizacijoje įkvėpė pusryčiauti ir Lietuvos valdžią. Pusryčiai su ministre Algimanta Pabedinskiene. Taip, socialinių reikalų ir darbo ministerija po 4 metų nusprendė suvilioti jaunimą. Opa. Logiška, nes A. Pusryčiai yra pagrindinis maistas jaunimui. B. Pamaitinti neprivalgiusius šitai ministrai kaip ir pagal pareigas tiktų. Ir C. Pats metas į kadencijos pabaigą, praėjus 4 metams, imti kažką daryti su jaunimu. Skelbimas žadėjo galimybę sužinoti, ką valgo ministrė ir kiek žingsnių per dieną nueina ministrė. Lietuvos jaunimui tai be abejo absoliučiai kritiškai, gyvybiškai svarbiausias klausimas. Kiek žingsnių per dieną nueina ministrė Algimanta? Jaunimas į pusryčius buvo griežtai atrenkamas, nes, logiškai, jeigu ten nebus griežtos atrankos, tai prisirinks nesąmoningų kažkokių žmonių ir po to uždavinės klausimus neįtem. Bet mūsų specialiajam laidos korespondentui pavyko įveikti atranką ir patekti į pusryčius ir įrašyti visą šitą pusryčių pas Tiffany, pas Algimantą, atsiprašau, pokalbį. Pirmas klausimas buvo labai logiškas, be abejo, toks, koks ir turėjo būti pateiktas skelbime. Kiek žingsnių ministrė nueina? Na, čia jūs tokius klausimus, tai Jėzus. Pustafliavat reikėjo. O kai matuoklio aš tai neturiu, tai iš kur man dabar žinau? Spėkit. Jėzus, Algimanta. Supratom, Algimanta, kad jūs net supratimo neturit, ką jūsų viešųjų ryšių skyrius prirašė. Pusryčiai, Jėzus, būčiau ten pakepus kiaušinienės ar dar kažko. Na, žiūrėkime, kaip toliau klostėsi pokalbis. Galbūt Algimanta kažkiek dėmesio skiria sportui. Sportuoti dabar nesportuoju, šiaip 25 metus žaidžiau profesionaliai krepšinį. 25 metai profesionaliame krepšinėje. 25 metai. Nuo 18 iki 43 ministrė žaidė profesionaliai. Tiesa, mums nepavyko aptikti jokių įrašų apie žaidimą aukščiausiose Lietuvos ar kitų valstybių moterų krepšinio pirmenybėse, bet kas mes tokie, kad abejotume ministrės žodžiu? 25 metai pro karjeros. Ir žiūrėkim, su kuo lyginti reikia. NBA lyga, Robertas Perišas, 23 karjeros metų. Karimas Abdul-Džabaras, 20 metų. Džonas Stocktonas, 19 metų. Reggie Milleris, 18 metų. Algimanta Pabedinskienė, 25 metai. Štai jums 10% sėkmės, 10% įgūdžių, 15% valios ir 50% skausmo. Štai ką padaro pusryčiai. O kaip jums sekasi bendrauti su žmonėmis, ministrė? Praeitais metais akcija 16 dienų prieš smurtą. Aš pati Gedimino prospektu vaikščiau, kalbinau žmonės, tiesiog kokia jų nuomonė yra, ar jie patyrė, gal jie negali atsakyti, aišku, čia yra labai asmeniška, bet ar jie su ta problema yra susidūrę. Ir įsivaizduojat, praktiškai 90% traukiasi nuo manęs, net nenori kalbėti apie tai. Jėzau, ne. Ministrė, kodėl? Kodėl 90% žmonių nuo jūsų traukiasi Gedimino prospekte? Čia tragedija yra, čia prieš rinkimus, čia baisus dalykas. Kodėl? Nepalikime neatsakytų klausimų. Imame ministrę ir traukiame į Gedimino prospektą. Laikykitės ten, ministrė. Na, gal ir nelabai. Nebėgtumėt? Na, turbūt ne.
Ar bėgtumėt nuo jos? Nežinau, neatrodo, jinai tokia, kad reikėtų nuo jais bėgti. Nu, ne, tikrai nebaisi. Viskas gerai. Nebėgsiu. Tikrai tegul ateina. Rytoj to pačiu laiku, to pačiu vietu. Do you like her? Yeah, it's very nice. She looks like Camila. She's got the beard. Ne, jokių būdų. Labai simpatiška moteriškė. Ar bėgtumėt nuo jos, jeigu užkalbintumėt Gedo prospekte? Aš apsikabinčiau, pabučiuočiau. Bet nuostabiausia moteris. O žinau, aš jas vardą nežinau, bet jinai pati gražiausia. Pažiūrėkit. Skaniausia. Ačiū. Ministrė, nenuvertinkit savęs. Ne, jūs klystat, 90% nenori bėgti nuo jūsų, gal čia yra kitos problemos, gal dar kažką, bet pažiūrėkit, išeinat į prospektą ir tikrai va žmonės ir kai kam netgi priminat jų mamą ar kitus dalykus, taigi viskas yra gerai. Bet paėmus tai bendrai, taip suėmus kumštį viską, tampa akivaizdu, kad jaunimas susitikimo metu ministrė nuvylė. Nuliūdino. Ne to jį tikėjusi tą saulėtą rytą. Mes šiandien skyrėme, kaip ir susitikimui, neformalų tokį laiką, ar ne? Bet vis tiek mes palėtėme, vėlgi tuos formaliuosius visus dalykus. Aš tiesiog galvojau, kad kalbėsim apie poeziją, apie fotografijas ir visus kitus dalykus. Taip, jaunime. Kur poezija? Kur fotografija? Kur visi tie, žinot, vėl Jėzus dalykai? Ko jūs apskritai klausinėjat? Bandau apsispręsti, kur man planuoti savo ateitį, kaip ar Lietuvoje, ar užsienyje, tai galbūt šis susitikimas duos kažkokių gairių, ko man tikėtis ateityje. Tiek. Ačiū, kokie sudėtingi klausimai. Kaip čia dabar nuspręsti reikės ir ką čia reikės padaryti ir kaip čia padėsi. Kokie sudėtingi klausimai. Ką daryt, kaip padėti, tik neperstimkit, ministrė, nes tiek sudėtingų klausimų dar laukia, kiek žvaigždžių danguje. Kaip manote, ką reikia padaryti ir ką būtent vėlgi padarėte dėl, kad išvengti soviečių tragedijos pasikartojimo? Tai soviečių, tai jūs turite omeny ten... Su Šuliniu. O dabar rimtai. Išgirdus soviečių pavadinimą, socialinės apsaugos ir darbo ministrai turėtų šiauštis oda, pradėti tankiau plakti širdis, nes tai yra didžioji jos kadencijos metu nutikusi katastrofa. Soviečiai turėjo tapti simboliniu užrašu ministrei ant delno, kuris turi neleisti ne dienai užsimiršti ir kantriai juodai dirbti, kol nebus atlikti visi įmanomi darbai, kurie privalėjo būti padaryti. O dabar ką mes turim? Soviečiai, priminkit, kažkur girdėta. Dabar įsivaizduokit, George'as W. Bushas sako, jam kažkaip rugsėjo 11 su kažkuo asocijuojasi. Arba Davidas Cameronas, paklausęs apie Brexitą, tikslinasi, čia gal koks naktinis klubas Londone? Bet po pauzės ministrė prisimena soviečius. Padaryta yra labai daug. Mes priėmėm naują darbo su socialinės rizikos šeimomis nutarimą, vyriausybės nutarimą, kuriame labai aiškiai apibrėžiame, kad kitos institucijos turi įsijungti į būtent šitą veiklą. Padaryta labai daug. Labai. Priėmėt vieną nutarimą, kuriuo bandot nufutbolinti atsakomybę kitoms institucijoms. Ir jeigu dar iš pradžių buvo kažkoks judėjimas, kažkoks dėmesys, po to vis slopo ir galbūt apskritai būtų geriau net ir pamiršti tą tragediją. Bet kaip mes ją galim pamiršti? Kur yra konkretus įgyvendintų veiksmų planas? Kur pirmieji rezultatai? Kur planai? Kur darbai? Nėra. Yra darbo grupės, yra pasitarimai, bet taip operuoja šita vyriausybė. Ir jeigu jūs, ministrė, būtumėt vadovavusi piramidžių statybai, tai dabar dar archeologai atrastų tik brėžinius ir darbo grupės aprašus. Pusryčiai su Algimanta. Beveik taip pat kaip popietė su Čekuoliu, tik gerokai ryšliau ir aiškiau yra kalbama popietėje, net ir su titrais. Kas nesudalyvavot, nenusiminkit, bus dar kitų progų. Ministras tavo kieme. Fantastika. Viskas, ko reikia iki pilnos laimės, tai tavo kieme darbo metu, pasižiūrėkime laiką, darbo metu, besitrinantis ir saulėgrąžas gliaudantis ministras. Pasakykit savo bendrijos pirmininkui, kad tą dieną atidžiau stebėtų, ar kieme nesitrina neaiškus veikėjai, norintys neformaliai pasikalbėti apie poeziją, fotografiją ir rinkimus. Ir dar,
Darbo partija. Jūs esat nuostabus. Jūs fantastiški. Jūs geriausi. Jūs tikrai galite tai, ko negali kiti. Kodėl? Štai kodėl. Nes tik jūs sugebat savo pačių ministrės pavardę užrašyti su C raide. O dabar pagrindinė laidos tema. Pinigai ir politikai. Jau matėme, kas politikus perka, o kas tik skolinasi. Atsisveikinsime su dideliais komunaliniais mokesčiais. Ir sukursime tūkstančius gerai apmokamų darbo vietų. O korupciją nušluosime su trenksmu. Paskambink man ir pasakysiu kaip. Balsuok už liberalus ir viskas bus gerai. Eidami balsuoti, kartu pasimkite kaimyną, uošvienę ir sveiką protą. Patarkite tai daryti ir kitiems. Nėra tos reklamos internete, kuri kada nors negrįžtų ir neįkastų tau į užpakalį. Čia jau yra įrodytas faktas. Kai kas politikus naudoja kaip veiklos nuomą, o kai kas kaip greitai kreditą. Ir kasgi jiems padeda atlaikyti tą beprotišką gyvenimo tempą? O kas nepadeda kandidatams į Seimą? Taip, prievolė atskleisti savo finansus. Ji yra tokia pat maloni kaip odontologo kvietimas, kuris sako, išsižiokit visai neskaudės. Nors tu žinai, kad skaudės, bet jeigu dėlsi susitvarkyti, skaudės dvigubai. Arba tas vaikystės jausmas, kai eini iš mokyklos su pastaba pažymių knygelėje, už išdaužtą langą ir žinai, kad tėvai greičiausiai sužinos. Patys kandidatai norėtų nei patys matyti tų finansų deklaracijų, nei kad kiti jas matyti. Štai vidaus reikalų viceministras, socialdemokratas Justas Pankauskas, tuoj pat įtūžo pasirodžius informacijai, kad jis paėmė 620 000 eurų būsto paskolą ir iš karto konstatavo – melagiai. Bet Justai, VRK deklaracijos nemeluoja. Juodu ant balto 620 000 eurų paskola. Negali būti, sako viceministras. Taip, negali būti. Klaida. Paskola ne eurais, o litais. Viceministras nepamatė. Viceministras panarinės galvą keliauja taisyti deklaracijos ir murma apie klaidą deklaravimo sistemoje. O rinkėjas galvoja, tai kaip tu, bičiuli, skaitysi įstatymus Seime? Jie net nesugebi paskaityti, kas parašyta tavo deklaracijoje. Bet Lietuvos politikos taisyklė numeris 1. Niekada neprisipažink padaręs klaidą. Niekada. Kaltink visus, tik ne save. Ir dar pasitelk į pagalbą žmoną. Ponia Natalija Pankauskienė reiškia didelį nepasitenkinimą. A. Vyriausiąją tarnybinės etikos komisiją. B. Šališkai žurnalistais, bjaurybėmis gyvatėmis nupirkti visi. C. Valstybės tarnyba. Ir D. Apskritai. Ir visais, kurie rašo replikas apie tokį protingą, sąžiningą ir tik apie Lietuvą galvojantį kandidatą. Tiek to. Visiems pasitaiko nepastebėti, kad tavo kaip politiko pagrindinėme finansinėme dokumente paskola išaugo 3,4528 kartų. Būna. Pažvelkime į deklaracijas giliau. 49 kandidatai skelbia gavę 0 eurų pajamų per metus. Dar 42 gavo mažiau kaip 1000 eurų per metus. Tvarkos ir teisingumo kandidatas į Seimą artileristo profesiją Sverdlovsko karinėje aukštojoje tankų mokykloje įgijęs Vytautas Jucius yra deklaravęs 1 eurocento pajamas per pastaruosius metus. Kaip išgyventi už 1 centą per metus, nežinant aplinkybių, mums atrodo absoliuti mistika. Bet ponas Jucius viską gali paaiškinti. Matot, ūkis registruoti yra ant žmonos. Mes esame ūkininkai. Ūkis yra Jucienės, tai ir pajamos pareina Jucienė. O žmona iš piniginės man vis tiek duodat. Tai kiek žmona pašelpia iš piniginės? Ne, tai dirbam kartu, šeimos ūkis yra. Kita kandidatų grupė irgi nebloga. 106 kandidatai deklaruoja valstybei sumokėję 0 pajamų mokesčių arba iki 100 eurų pajamų mokesčio per metus. Pavyzdžiui, valstiečių ir žaliųjų sąrašo kandidatas Karolis Martinkus pernai gavo 24 000 eurų pajamų, o pajamų mokesčio sumokėjo 3 eurus. Jis irgi turi paaiškinimą. Būtent Europos Sąjungos lėšos tai yra dotacijos,
ūkiui, jos nėra apmokestinamos jokiais būdais. Tai tam yra dotacija, parama ir jie nėra apmokestinama. Tai tokiu atveju ir gaunasi, kad pajamų yra, o mokesčio ir nėra sumokėta. Tai va taip ir gaunasi. Ir šiaip taip, dauguma nulinių pajamų ir mokesčių kandidatų nieko nusikalstamo nepadarė. Jie galbūt yra pensininkai, kurie neprivalo deklaruoti, arba gauna ES paramą, nuo kurios nereikia mokėti, arba yra ūkininkai, ūkininko jis būtų apskritai labai gerai yra, bet realiai pagalvokim taip. Viskas yra taip supainiota ir neaišku, kad rinkėjų nebeįmanoma nieko nesuvokti ir tada kyla įvairių klausimų. Pavyzdžiui, kaip žalesis, čia yra partinė priklausomybė, Valerijanas Kijevičius, dirbantis VŠI komercijos direktoriumi, negauna jokių pajamų. Skamba kaip neįtin vykęs komercijos direktorius. O dar geriau, kaip neturėdamas pajamų, jis turi 200 000 eurų paskolą. Manęs praeitus metus nebuvo Lietuvoje, todėl Lietuvoje tų pajamų aš ir negavau. Nes 2015 metų didžiąją dalį aš buvau užsienyje. O ką veikėte, jeigu nepaslaptis? Keliavom. Žmonai padėjau kurti startupą. Nes čia tokia įdomi tada situacija, kad jeigu jūs keliavote, bet paskolos neišsimokinėjote, nes neturėjote pinigų, tai... Tam tikrą sumą aš turiu palikti savo pragyvenimui. Ir pinigų neužtenka tam, kad mokėti bankui. Man atrodo, jis pats nesupranta, kas vyksta su pinigais. Pavyzdžiui, kaip valstietis Antanas Kliunka, uždarosios akcinės bendrovės Javai direktorius, negauna jokių pajamų, bet turi sukaupęs ir lėšų, ir 60 000 eurų paskolą. Aš neėmiau iš savo įmonės atlyginimo, paskola paimta 2009. Bet tai kaip ją išsimokinėti, tarkim, jeigu praėjusiais metais jūs negavot jokių pajamų? Kodėl negavau? Gavau, žmona gauna, uždirba tik normaliai mano žmona. Kaip suprantu, turėsim naują Seimą, viskas bus paremta ant žmonų. Kaip pavyzdžiui, Irenijus Zaleckis, drąsos kelias, kas daug ką pasako, uždarosios akcinės bendrovės Zalesas direktorius negauna jokių pajamų, bet turi 400 000 eurų turto ir 180 000 eurų paskolą. Jisai mums ragelio nekėlė. O pavyzdžiui, kaip buvęs Kauno meras Erikas Tamašauskas. Viešosios įstaigos vadovas gauna per metus 208 eurus pajamų, tai yra maždaug apie 16 eurų per mėnesį, bet turi sukaupęs 87 000 eurų lėšų ir turi paskolą. Jūs paskolą išsimokinėjate iš tų turimų lėšų ar kokiu būdu? Be abejo, iš santaupų, kadangi tuo metu 15 metais buvo tokia sudėtinga situacija, niekur nepavyko įsidarbinti, pradėti savo verslo, tai taip ir gavosi. Ne? Tai labai elementaru yra, žmogiška. Tai va taip pat ir gavosi. Jeigu jau niekur neįsidarbint pavyksta, nei verslo negali sukurti, tai tada eini į Seimą. Taigi taip ir pat ir gaunasi. Čia elementaru, čia yra žmogiška. Reikia suprasti kandidatus. Kaip pavyzdžiui, konservatorė Asta Eigirdienė, europarlamentarų Gabrieliaus Landsbergio ir Laimos Andrikinės padėjėja, gauna 1708 eurus metinių pajamų, bet turi turto už 148 000 eurų ir 138 000 lėšų. Vokietijoje pardaviau namą, paveldėjau turtą iš vyro vokiečio ir grįžau į Lietuvą ir nusipirkau namą, dabar vėl jį pardaviau ir turiu paveldėjimą iš Australijos, nemažą. Toks pavydukas toks. Šiaip viskas yra gerai, supraskim, viskas yra tvarkoje, matom, nieko čia kriminalinio nėra. Tiesiog yra fantastiška kompanija valstybei valdyti ir jos biudžetui balansuoti. Pajamų nėra, paskolų yra, pinigų nėra. Ir aš tokius veikėjus galėčiau vardinti iki rytas išauš, bet pasižiūrėkime dar į trečiąją kandidatų grupę, kurie gauna labai daug pajamų, bet sumoka labai mažai mokesčių. Tai yra ūkininkai. Ir viskas vėlgi yra legalu, viskas yra tvarkoje, bet vis dėlto, kai tu pasižiūri, kaip Lenkas, čia partinė priklausomybė, Antonij Jundo taip susioptimizuoja, kad nuo 1,8 milijono eurų pajamų sumoka 8 000 eurų mokesčių. Kaip valstietis ūkininkas Petras Nevulis nuo 270 000 eurų pajamų sumoka 156 eurus mokesčių. Kaip ūkininkas Andrėjus Virkutis nuo 260 000 eurų pajamų suoptimizuoja į 1200 eurų mokesčių. Kaip Seimo narys darbietis ūkininkas Sergej Ursul iš 700 000 eurų pajamų sumoka 4600 eurų mokesčių, darosi taip
Neblogai, bet niekas neperspėjus socialdemokratų kandidato buvusio Trakų rajono mero ūkininko Vytauto Zaliesko ir jo skaičių. Pajamos 189 000 eurų, mokesčiai 0. Suoptimizuota iki viską išleidom, viską, kad tik valstybei nemokėt. Mama, kodėl man tu to anksčiau nesakėjai? Mama, kodėl tu manęs neįspėjai, kad taip gerai? Mama, aš noriu būti ūkininku. Nebejotina, kad viskas čia sutvarkyta teisėtai ir pagal įstatymus. Kaip sakoma, dura lex, sed lex. Bet vis dėlto, jeigu tu savo valstybei, jos keliams ir miestams, jos vaikams ir seneliams, jos policininkams ir mokytojams skyriai 0,05% savo pajamų arba iš viso 0 eurų, ar tu tikrai vertas eiti ją valdyti? Ir vienintelis žmogus, kuris gali padėti kažką išsiaiškinti, tas, kuris matė rinkimus dar tada, kai Tiberijus Grachas buvo išrinktas tribūnų senovės Romoje. Tas, kuris vadovavo rinkimams dar tada, kai rinkėjai, gatherers, buvo medžiotojai, hunters. Tas, kuris yra vienintelė ir nepakeičiama Lietuvos konstanta. Ponios ir ponai, pasitikite pas mane svečiuose amžinasis Zenonas Vaigauskas. Labas vakaras, Zenonai. Malonu matyt. Kaip jaučiatės būdamas Lietuvos rinkimų legenda? Na, aš tai to nežinau. Nežinau. Bet visi žino, kad yra kelios konstantos ir netgi yra toksai, ne kaip literatūrinis jūsų pseudonimas, kad Zenonas Forever. Na, žinot, mane visai pristatinėdavo ir buvau neutralus kaip Šveicarija ir abejingas buvau. Abejingas kaip kas? Aš dabar neatsimenu. Tiesiog abejingas. Negražus žodis buvo. O kaip jūs bjauriausiai buvo pavadinę? O tai čia vaikystė, aš jau dabar jau nebe noriu pasakyti. Jūs noriu pasakyti, ir vaikystėje buvot rinkimų komisijos pirmininkas? Ne, aš vaikystėje buvau, reiškia, irgi pravardžiuojamas už tai, kad per daug gerai mokėsi ir profesoriumi, ir dar visokiais ten dalykais. Buvo toks griekas. Visi lauks jūsų frazės, tokios kultinės frazės, galbūt po rinkimų, kad tai yra paskutiniai jūsų rinkimai. Jūs tą sakot jau 20 metų. Vienu metu netgi laikraštis buvo išėjęs toksai, reiškia, pagaliau jo jau nebėra komisijos pirmininko. Aš irgi apsidžiaugiau, daiktus buvo susikrovęs, bet paskui mane kviečia Seimo pirmininkė, sako, žinot, jūsų to įpėdinio nepatvirtinom, tai gal galėtumėte ateiti. Tada jis pasidėjo tos daiktus, išsikrovė? Ne, daiktų aš nepasidėjau, taip ir liko dar. Ai, daiktai yra paruošti bet kada? Taip. Nuo 94 metų jūs vadovaujat VRK. Kurie buvo patys įspūdingiausi rinkimai? Man galbūt sunkiausi rinkimai, tokie įspūdingiausi buvo 98 metais, kada Adamkus ir Paulauskas, prezidento rinkimų antras ratas, Lenkai praneša įvairios duomenės, reiškia, kad laimėjo vienas, kitas prezidentas, pas juos laikraštyje. Pas mus... O kodėl Lenkai pranešinėja apie mūsų rinkimus? Nu, matot, pas mus pasakė, kad dar nežinom, kas išrinktas. O Lenkai jau žinojo? O Lenkai jau žino iš anksto prognozės. Nu, pas juos ten laikas valandą atgal. Viena žiniasklaidas vienaip, kitas kitaip. O pas mus pačius kompiuteriai, tai vienu metu vienas kandidatas, kitu metu kitas kandidatas. Tai buvo turbūt vieni iš pačių sunkiausių rinkimų, bet man paliko tokį patį didžiausią įspūdį, kad Paulauskas atėjo ir pasveikino Adamkų. Jisai pripažino, kad va štai toks nedidelis skirtumas balsų yra. Tiesa, dar ten maždaug savaitę laiko jo komanda labai atidžiai tikrino, ar nėra kokių nors tokių dalykų. Aš atsimenu ir Pakso rinkimus buvo, nu čia mes dabar. Tai jisai niekaip nenorėjo patikėti, o mūsų, reiškia, rezultatas buvo akivaizdžiai jau ten per 5%, reiškia, skirtumas buvo. Tai prašo dar palaukit, neskelbkit rezultatą, aš dar noriu, reiškia, tikras būti visiškai, kaip sakant. Tai kaip suprantu, jis vis dar laukia, ar ne? Jis laukia iki paryčių, kol jam apsauga buvo pastatyta, reiškia, kadangi jis buvo išrinktas prezidentas. Taip, tokia liūdna nata mes čia tęsim pokalbį. Buvo ir toks Zenonas Epikurietis senovės Graikijoje ir mes turim savo Zenoną. Jūsų paradoksas yra tas, kad visi lauks, ar užlūš VRK serveriai per rinkimų naktį. Jo, skaičiausia, kad mes tų serverių neturim nei vieno, dirbam debesyse. O mane įtarinėja, kad aš ar tai su atsuktuvu, ar tai su lūpų dažais, kaip kad tai būtų tos kompiuterio rezultatus ant monitorių tvarkau. Ir iš tikrųjų keista, skaičiuojant balsus, apylinkėse yra stebėtojai partijų kandidatų. Jie mato internete tos rezultatus ir gali palyginti, ar tą, ką suskaičiavo apylinkė, kiekvieną biuletenį tokie ir yra. Jie tokie. Bet mūsų kompiuteris sustojo, ne, rezultatai kažkokiu mistiniu būdu galbūt pasikeitė. Tai dabar, jeigu jūsų čia kuri nors kamera
užlūštų, sakykime. Tai mūsų pokalbis nuo to pasikeistų ar ne? Mūsų pokalbis visai nepasikeistų, bet kai pas jūs kažkas užlūšta, tai gali valdžia pas mus pasikeistų. Tai vat matot, o po to, kai pataisytų, tai pokalbis toliau reitų savo. Taip, o valdžia tik po 4 metų galim taisyti. Nu, vat matot, dėja to nėra. Klausykit, su kompiuteriais irgi yra. Jie yra tik tai priemonė, kaip kokia tai ryšio priemonė, kur rezultatus padeda. Bet mistifikuoja kompiuterius. Bet jūs nestovite ten su atsuktuvu. Tai kad nėra prie kur debesyse kompiuteriai. Kitas visada įdomus klausimas, kodėl visą laiką būna bent kelios apylinkės, kurių rinkimų komisijos nariai jaučia nenumaldomą potraukį prisigerti? Nu, matot, laikai keičiasi. Anksčiau buvo kelios, kurios neprisigerdavo. Dabar reikia labai ieškoti ir baltosios pirštinės labai vargsta, kol suranda bent vieną komisijos narį, bet paskutinėse rinkimuose labai atidžiai ieškojo. Ir mes sakėm, kad pasitikrinkit vyrai, visuomenė parodė, kad jūs blaivus ir praktiškai buvo. Tai 2 moteriškės rado, reiškia, tik tai Zarasuose. Bet vis tiek rado. Zarasuose tai tikrai, o jau Zarasuose tai visko galima rasti. Kaip rinkėjui suprasti? Aš, pavyzdžiui, kaip paprastas rinkėjas. Juk yra svarbu matyti kandidatų finansų. Aš manyčiau, kad čia rinkėjai yra iš tikrųjų sunku suprasti ir be tarpininkų, su tam deklaracijom, žiniasklaidom, specialistam yra dar sunkiau. Nes problema yra tai, kad deklaracijos pas mus yra už kiekvienus rinkimus. Aš manau, kad reikia žiūrėti ne tik į tą vieną deklaraciją tuo metu, kurią skelbė, bet kokia nebuvo prieš tai. Kaip pasikeitė žmogus, kaip gal... Reiškia, ar jisai jau buvo Seimo narys, kas nuo to deklaraciją pasidarė ir panašiai. Ir galbūt tose deklaracijose reikėtų didesnio detalumo ar panašiai. Bet patys kandidatai nejaučia tokio poreikio, kad kažkas ten knistusi po jų pinigus, ten paveldėjo kažkur, pa žmoną pinigai visi būna kaip... Tai paaiškinimai būna, bet aišku, aš manau, kad jūs girdėjote dalį tų paaiškinimų, ką kandidatams, jau kaip eiliniams mokesčių mokėtams tenka aiškinti mokesčių inspekcijai, kaip čia atsitiko, reiškia. Bet mokesčių inspekcija, tarp kitko, visų tų deklaracijų dalykų, mokesčių, kur jie nemėgsta aiškinti, kad tai yra paslaptis. Paskutinis klausimas. Zenonai, kas laimės rinkimus? Rinkėjai, kaip visada. O ką pasakytumėt jauniems žmonėms, kodėl jie turi ateiti spalio 9 rinkimus? Todėl, kad 4 metus tai, ką jie išrinks, iš tikrųjų ir valdys Lietuvą. Ir kitą kartą jauni žmonės nusivėlė. Vieną kartą rinko, po to žiūri, jisai ten blėnių šneka, reiškia, jau po mėnesį ar dar greičiau. Dar greičiau būna kartais? Nu, visko būna. Aš atsimenu laikus, kad pusę metų žmonės vaikščiojo džiaugdamisi, o išrinkom gerą Seimą. Dabar dar net prieš rinkimus pradeda, reiškia, abejoti, ar nepatenkintis būti. Tai va šito reikia nuotaiką nepasiduoti ir iš tikrųjų studijuoti ir deklaracijas, ir įvairią medžiagą, ir susipažinti su įvairiais kandidatais, žiūrėti, kaip jam valdžioje sekėsi, kas vienas daug žada, o paskiau, reiškia, prisiminė jo valdymus visai kitokie įspūdžiai. Ir pasirinkti pačiam, kaip sąžinė liepia, nebijant to, kad galbūt tavo pasirinkimas praeitas ir nebuvo pats geriausias, bet būtinai pasirinkti. Na, ne tik su kandidatais, turbūt, kaip suprantam, iš pasiaiškinimų reikės ir su kandidatų žmonomis būtų gerai susipažinti, nes panašu, kad jos gali valdyti Seimą. Kągi, ačiū. Tai buvo Zenonas Vaigauskas, ponios ir ponai. Patarimas turbūt labai paprastas. Nepatingėkite iki rinkimų pasklaidyti savo kandidatų deklaracijas. Rasite įdomių dalykų ir netikėtų klausimų. Nebent tai būtų drąsos kelio deklaracijos, ten tikrai, žinokit, nieko įdomaus nerasite. Jie vis dar mina savo drąsos kelią. Kovotojai už tiesą, šviesą ir visų mergaitę. Vienintelė partija, kuri savo pavadinime turi įrašiusi tai, kad jie yra politinė partija. Dėl viso ko? Jeigu supainiotume su cirku. Drąsos kelias iš valstybės biudžeto šiemet gavo 129 000 eurų. Kur šie pinigai dingo, taip ir nėra aišku. Dingo lyderė, dingo kova už mergaitę, dingo pinigai, dingo kandidatų turtas, dingo ir patys kandidatai. Iš 80 2012 dabar liko vos 32. Apklausos rodo, kad jau po kelių mėnesių šios partijos vardas dings ir iš Seimo. Citrancit Gloria Velaseus. Bet kartais, mėly draugai, kartais ieškai vieno, o randi visai ką kitą deklaracijose. Pamenat ministro pirmininko pasisakymą apie pučistinį perversmą? Pamenat, kur jau pamiršite?
Kada aš atostogavau sausio mėnesio pabaigoje, tai aš suprantu, kad buvo organizuojamas pučistinis perversmas. Ne, tai kol vyksta ikiteisminis tyrimas negaliu. Kai pasibaigs ikiteisminis tyrimas, tada pasakysiu. Sąmokslo teorija verta Deno Brauno plunksnos. Kas vykdė pučistinį perversmą prieš premjerą? Mes žinome kas. Tai yra vienas iš jo kabineto narių. Tikrai ne ministrės. Jos neatskirtų pučo nuo brančo. Ne. Tai buvo ministras ir jį išdavė jo pajamų deklaraciją. Taip, Juozas Olekas pernai gavo dovanų brangų šautuvą ir netokį brangų kardą. Tiesa, kai pradėjom domėtis, šautuvas iš VRK deklaracijos dingo. Skambinam į Krašto apsaugos ministeriją, klausiam, kur šautuvas, jis sako, ačiū, kad domitės. Tai maždaug čia viską galima būtų išnešti. Niekas nežino, kur jis dingo. Na, čia iš debesų kažkas tą šautuvą pagrobė. Nežinau. Nematėte aš. Ne, aš manau, kad neturėtų pasikeitimų būti, nes visus pasikeitimus, jeigu jie būtų, tai mes turime žinoti. Jūs Oleko šautuvą neėmėt? Ne tai, kad neėmėm, bet mes saugom ir įrašą apie jį. Nėra įrašą. Patikrinsim. Gerai, kartu patikrinsim ir pranešim. Na, bet kas įspėtas, tas apginkluotas. Ne veltui Krašto apsaugos ministras turi ir kardą, ir šautuvą. Išvadas pasidarykite patys. O mes dėl viso pikto pasakysime Viva el ministre. Nes dėl viso pikto, nes nežinai kas. O pačiai pabaigai rubrika Kas geresnio premjerė ir kandidatas šį kartą į premjerus, Gabrielius Landsbergis, dalyjasi mintimis, kągi jam pavyko nuveikti tapus konservatorių partijos lyderiu. Mūsų labai dažnai, gal ir kartais ir kaltindavo ir teisingai primesdavo, kad mūsų partijos nariai turi saitų su teroristinėmis grupuotėmis. Iš tikrųjų, turime daug žmonių, kurie galbūt siekė tiesioginio terorizmo Lietuvoje, bet galbūt irgi nejautė galimybių tai padaryti. Mes stebime tam tikras nuotaikas Kauno Žaliakalnio apygardoje. Ir šiandien akivaizdu, kad turime daug žmonių, kurie gyvena siaubingose sąlygose. Tai aš to labai džiaugiuosi. Aš pats noriu pritraukti 100 000 pabėgėlių į partiją, kurie gali stipriai paveikti kai kurių konkurentų saugumą. Mano partija turbūt vienintelė, kurie gero net neša Lietuvos žmonėm, jeigu partija patikės vesti sąrašą. Kai bus baigti suformuoti sąrašai, aš grįšiu iš Europos parlamento ir atsakysiu gyventi normalų gyvenimą. Tai aš manau, kad iš ties nusimato nepaprastai daug politinių žiaurumų Lietuvoje. Mūsų partijos nariai jokių šansų neturi būti atviresni visuomeniai. Mes suskirstom į savus ir nesavus, nerodom šiltumo, nerodom atvirumo. Na, kaip ir anksčiau, taip ir dabar. Ponios ir ponai, štai tiek šį vakarą. Ačiū, kad žiūrėjote, pasimatysime kitą savaitę ir laikykitės ten. Iki!